iš tikrųjų sutinkat su grupės lyderiais, ką treneris akcentavo kovoje su šia komanda? Taip, stipri komanda atvyksta pas mumis. Žinau, nemažai žaidėjų iš jos. Turim per treniruotės atidirbinėjom tam tikras užduotis, kurias varžybų metu bandysim gyventi. Žiūrėsim, dar turim šiandien vieną treniruotę. Rytoj ir ryte, vakarai kovą. Kokia tai komanda, kuo įsiskiriam, kur turi keletą individualiai gerų žaidėjų, kurie turi ten tikrai daug laisvės ir gali sau leisti daryti, ką nori. Yra akcentuojamas per kai kurios žaidėjus žaidimas. Mūsų uždavinys bus išmušti juos iš priežių ir stengti sustabdyti tos žaidėjus. Turite minėti ir Rolandą, taip? Ir Rolandas, ir Semis Mėja. Iškrito pavardė. Ketvirtas numeris. Ten jie vieni iš pagrindinių žaidėjų, kurie tikrai daug savo leidžia. Ar komandai skirtumas, ar šiandien toje žais, tajam trečiajame? Ne, nemanau, kad yra skirtumas. Viena diena nelabai skiriasi. Galbūt daugiau laiko yra pasiruošti, bet kokį atveju tu turi eiti aikštelį ir kovoti. Tuo labiau, kad mes žaidžiam dar namuose, tai turim savo teritoriją ginti. Ar pačius nustebino kažkiek, kad turkai pirmauja lygų grupėje? Jinai ne tai, kad nustebino, bet man sakyčiau, gal tai normalu yra, nes jie ir ką rodo Turkijos čempionatas, jie vieni iš lyderių. Tai eina metai iš metų ir tokia nestandartinė komanda ir ypač sunku žaisti pas juos namuose. Salė nėra didelė, prisirenka pilną žiūrovų, tribūnas palei salę, tai nu, tikrai gera komanda. Jau eilę metų. Jau subrendusi Eurolygą? Kaip matėte, Eurolygos atranką nepraėjo, reiškia.